Kauno technologijos universiteto ekonomikos ir vadybos fakulteto studentai jau trečius metus iš eilės pakvietė Vilkijos vaikų globos namų auklėtinius gaminti žaisliukus Laisvės alėjos eglutėje. Šiais metais prie šio tradiciją tampančio renginį prisijungė ne tik visa akademinė bendruomenė, bet ir Kauno Žalgirio krepšinio klubas. Žaliu ritmu pradėjęs gyventi Kauno technologijos universitetas šiemet renginio dalyvius pakvietė gaminti ekologiškus žaisliukus. Aukso spalva nudažytus plastikinius butelius vaikai gamino kartu su Žalgirio krepšininkais Marko Popovičiumi, Mindaugu Kuzminsku ir Vyteniu Lipkevičiumi. Kartu su Vilkijos vaikų globos namais, studentais, dėstytojais ir šiemet aplankysiančiais Žalgirio žaidėjais gaminame žaisliukus. Tai žaisliukai gaminami tokie auksiniai iš butelių, ekologiški, kaip ir mūsų fakulteto strategija numatyta būti ekologiškais, tai mes mūsų fakultetas taip pat labai prie to prisėdo ir stengiasi. Malonu matyti ir tokia veikla, ji yra ne tik kad malonu, bet ir na, socialiai atsakingi dalykai. Ir jeigu supranta tuos dalykus ne tik mes, bet ir ne tik mes dėstytojai, bet supranta ir krepšininkai, ir dar visi, kurie padeda mums organizuoti tokius renginius, tai tikrai šitie jaunimas, šitie globotiniai vaikų namų, jie tikrai integruosis į visuomenę. Nieko, smagu, man visą laiką patinka tokios akcijos, mielai prisidedu kiek galiu ir džiugu, tikiuos, kad ir jiems bus gerai praleistas laikas. Ar pats laukiai už švenčių sezono? Visą laiką laukiu, visai tokios kalėdas yra išskirtinė šventė, su nieko negaliu iš juos palyginti, tad visą laiką yra ypatingai laukiama. Gaila, kad šiemet jos bus galbūt netokios kaip kasmet, nes bus ypatingai įtemptas varžybų tvarkaraštis, bet manau vis tiek bent per kūčias su šeima tikrai pavakarniausim. Kokia įsimintiniausia tavo per kalėdas gauta dovana? Pagalvosiu. Tai čia turbūt dar pačioje vaikystėje buvau parašęs, dar turėjau sekio kompiuterėlį ir buvau parašęs, kad labai norėjau vienos kasetės žaidimų ir netikėjau, kad tėvai ją ras ir nupirks, bet taip atsitiko ir man buvo didžiausia džiaugsmas. Well, it's joy, you know, how it's comfortable, definitely doing this little stuff, you know. It used to make me happy, these small kind of things, but now since I don't have much time, you know, I'm not doing it, and reminds me definitely of my childhood back at home, reminds me of the school too, and I don't have any more time to do these kind of things. Now, more or less, I go and buy stuff in the store and then you know, make my Christmas tree how I want it, and, but this is also joy. Actually, this is the spirit of Christmas. It's the best part of the year, and you know, it's too short, but it's. I wish Christmas is a little longer, at least for a week. And I wish my family gonna be here from Croatia, because I'm gonna have just me, my wife, my son here, maybe someone else gonna come, but the rest of the family gonna be home. I'm a little sorry because I'm not going to be back at home with the rest of them, but you know, this is a job that I do, so I got to do it, and definitely I'm going to feel the first time the spirit of Christmas in Lithuania. Kauno Žalgirio krepšinio klubas jau ne pirmus metus iš eilės sėkmingai tiesia ranką gerumui, vykdodamas įvairius socialinius projektus.
Klubo bendruomenė skatina bendravimą, toleranciją, tarpusavio supratimą, siekia tobulėti, pasitikėjimą savimi ir kuo sėkmingesnė jaunimo integracija į visuomeninį gyvenimą.